Sveiki ir būkite pasveikinti įsijungę BetSafe Lietuvos krepšinio lygą. Prienai šiandien jūsų ekranuose ir šiandien čia visai prieš pat gražiausias metų šventes. Dar viena Lietuvos krepšinio lygos dvikova. Ypatingai žinant tai, kad Prienus bet komanda yra visoje lygoje daugiausiai metimų blokuojant ekipa. O čia trys taškai ir pražanga. Jankūnas dabar ir likęs prieš Veličką ir čia puikiai išnaudota situacija. Dabar jau patenkintas Šarūnas įsikūdo tolti nuo varžovų. Miniotas po krepčių ir pagaliau po labai ilgos pertraukos taškas, o Kauno Žalgirio gretose Tomas Lokopas. Netrukus žengs į aikštę Artūras Milaknis. Taiklaus metimo. Heisas, labai sudėtingas metimas. Belčka. Vėl labai panaši situacija ir Arnas Velička šį kartą viską buvo sugalvojęs, pritrūko šiek tiek tikslumo. Krisa iš toli ir pataiko geras Krisa, na, labai reikėjo netoks geras kaip pirmasis, bet o čia dvigubas blokas ir vis tiek. Taškai krepšyje Laurynas Lukošiūnas, Ulanovas, dar kartą atakuoja iš toli Edgaras Ulanovas ir vėl pataiko trečias iš trijų. Na, toliau. Edgaras Ulanovas šiandien yra visiškai neįmenama mislė Prienų komandai. Dar du Edgaro Ulanovo taškai, na, šiandien dar be taškų. Gebenas galingai žaidžia po krepčiu ir pelno du taškus su varžovų pražanga. Priečiai tas rezultatyvumas nėra toks didelis. Uleckas dar viena jo klaida, Milaknis iki galo. Dabar patyje atakoje ir stato į Karolis Lukošiūnas, o čia Zekas lydėjai. Lukauskis iki galo, pataiko Pernaičiai. Likeisa nebuvo labai lengvas metimas. 4 sekundės Prienai. Krisa iš toli, baigiantis kėliniu ir pataiko geras Krisa. Antrasis taip patekti labai nepavyko. Kelios sekundės lieka iki atakos laiko pabaigos. Ir Laurynas Birutis dabar. Štai taip, abu tolimus metimus. Galbūt dabar. Pataiko dabar Naidželas Geisas. Na ir šiandien Žalgiris tiesa negali skūstis labai prastu. Tritaškių pataikymų yra pataikęs 7 iš 17. O Martynas Varnasas su Jankūnu yra surinkę po 10. Lekavičius iš toli pataiko ir jis. Kėdainių Nevėžis antrojo kėlinio viduryje. Jojojojoj, čia Laurynas Birutis. Reikia atakuoti. Uleckas spėjo išmesti kamuolį ir pataiko Lukas Uleckas. Gebenas atakuoja iš vidutinio nuotolio ir pataiko Martinas Gebenas. Krepšininkas dar kelios sekundės lieka ir prie nusibet. Atakai Velička bando ataką užbaigti metimu. Šventinės rungtynės yra baigtos. Žalgiris jas laimi rezultatu 105-64.